Įsitaisykite patogiai. Galite atsigulti ant nugaros. Delnais uždengti užmerktas akis, po alkūnėmis pasidėti pagalvių arba atremti jas į sieną. Arba galite atsisėsti prie stalo, pasidėti tiek pagalvių po alkūnėmis, kad alkūnės būtų pečių lygyje, uždengti užmerktas akis rankomis ir atsisėsti patogiai, kojų pėdos ant žemės. Stebėkite savo kvėpavimą, kaip jis kyla ir leidžiasi jums įkvepiant ir iškvepiant. Nuo kojų pirštelių iki viršugalvio. Stebėkim, kaip oras vaikšto kūnu. Gilus ir tolygus kvėpavimas. Kiekvieną kartą iškvepiant sąmoningai atpalaiduokite akis. Leiskite joms įkristi giliai akidobes ir ilsėtis. Atpalaiduokite pečius, kaklą, veidą. Atpalaiduokite kaktą. Su kiekvienu iškvėpimu sąmoningai atpalaiduodami akis, įtampą iš jų iškvėpkite lyg kokį pilką rūką. Gilus ir tolygus kvėpavimas. Ką pamiršo tėtis? Sūnau, išklausyk mane. Kreipiuosi į tave tau saldžiai miegant, pasidėjus putlę rankytę po skruostu, o šviesiaplaukiams garbanėliams švelniai dengiant tavo kaktą ir akis. Ką tik ant pirštų galų įslinkau į tavo miegamąjį. Mat besėdint bibliotekoje su laikraščiu rankoje, mane užplūdo tokia sąžinės graužatis, kad pasijutęs kaltas negalėjau neateiti čia, prie tavo lovelės. Ar žinai, kokios mintys ėmė mane kamuoti? Šiandien ryte visai be reikalo tave apibariau, kai vilkaisi drabužius. Nes, užuot švariai nusiprausęs, tu tik perbraukiai rankšluosčiu per veidą, be to nenusivaliai batų. Po minutėlės dar kartą surikau, kai numetei kažką ant grindų. Pusryčiaujant ir vėl mane įtikai. Ant stalo pritrupinai duonos, valgydamas čepsėjai tarsi išbadėjęs, sviestu išsiterliojai pirštus, alkūnę įrėmė į lėkštę. Man išskubant į darbą atsigręžė ir pamojavęs rankelę šūktelėjai. Iki pasimatymo, tėti. O aš, vilkdamasis lietpaltį, suburbėjau. Sėdėk tiesiai, nesikūprink. Vėlyvą popietę viskas prasidėjo iš pradžių. Grįždamas iš darbo pamačiau tave lauke žaidžiantį su draugais. Pastebėjau, kad mūvi suplyšusiomis kojinėmis. Nuvariau tave namo, pažemindamas draugų akivaizdoje. Kojinės kainuoja pinigus, o pats juk neuždirbi. Ar pameni? Po valandėlės nedrąsiai pravėrei mano kambario duris ir stabtelėjai. Žvelgiai skaudintų liūdnų žvilgsniu. Man nepatiko, kad sutrukdėjai, tad piktai mestelėjau. Ko nori? Nieko nesakęs pribėgai artyn, apsivijai rankytėmis mano kaklą ir stipriai prisiglaudei. Pabučiavai mane su tokia meile, kurią tavo širdyje galėjo uždegti tik pats Dievas. Su meile, kuri neišblėsta net ir tada, kai į ją neatsakoma. Paskui atsitraukęs nubildėjai laiptai žemyn. Laikraštis išslydo man iš rankų, širdį užplūdo siaubingas nerimas. Kasgi darosi su manimi?
Ieškau priekabių, rėkiu ir tai vien dėl to, kad tu vaikas, o ne suaugęs. Daugiau taip nesielgsiu, sūneli. Klupiu susigėdęs prie tavo lovos. Tai tik varganas bandymas ištaisyti savo klaidas. Žinau, kad nesuprastum šių dalykų, jei imčiau apie tai kalbėti tau prabudus, tačiau nuo rytojaus būsiu geras tėtis. Tapsiu tavo draugu, kentėsiu, kai tu kentėsi, juoksiuos, kai tu juoksiesi. Prikasiu liežuvį, kai norėsi sleptelti atšiaurų žodį. Nuolatos kartosiu sau, juk jis dar vaikas. Bijau, kad iki šiol elgiausi su tavimi kaip su suaugusiu. Tačiau dabar, matydamas tave susirangiusi lovytėje, imu suvokti, jog esi dar vaikas. Vakar sėdėjai padėjęs galvą mamai ant peties. Per daug iš tavęs reikalavau. Per daug. Visuomet reikalavome pernelyg daug iš kitų. Giliai kvėpuojam. Pamažu rankas atitraukiam. Nuo akių akys lieka užmerktos. Leiskim akims priprasti prie naujo apšvietimo, lengvai sukiodami galvą nuo vieno peties prie kito. Leiskit šviesai atpalaiduoti užmerktas akis, veidą, skruostikaulius, kaktą. Giliai kvėpuojam. Ir pasukę galvą į vieną pusę prie vieno peties. Keletą kartų sumirksėsim ir užsimerksim. Ir vėl pasuksim galvą prie kito peties. Keletą kartų sumirksėsim ir užsimerksim. Giliai įkvėpę grįšim į taisyklingą galvos padėtį. Ir dar kartą gilus įkvėpimas. Iškvepiant, mirksėdami plaštakės sparneliais, atsimerkiam ir apsidairom aplink. Pastebėkite spalvas esančias jūsų aplinkoje, kaip jaučiasi akys, kaip atrodo formos.